Velniop garbingą žaidimą. Po šitų rungtynių aš tai pasakysiu. Mokinu savo žaidėjus negrivinėti, nečytinti, nebaudinėti ten nieko, nestumti į nugarą kažkokių tokių šalkūnių nedaužyti. Velniop, dabar mokinsiu, kad kalti šalkūnę, stumti nugarą kovant kamuolį. Tai yra legalu, pasirodo. Dviem rankom gintis ant tuselio, stumti žmogų. Ar Šikšnius klausė manęs, ką aš jam galiu pasakyti, kai dviem rankom jis stumė Sušinskas tris kartus. Ką aš jam galiu pasakyti? Sakau, tiesiog kentėk. Tai čia toks įvadas. 24 ofensai, tai nu, nejuokinga iš tikrųjų. Aišku, nesakau, kad čia viskas taip blogai buvo, bet... O bendraja prasme, mes žinojom, ko laukti. Dzūkai rizikuoja. Jie tokį daro, nu, tokį, kaip čia. Gali tai pavadinti gynybą, gali pavadinti avantiūrą, gali pavadinti visokiais dalykais, bet jie tą daro. Jie tiesiog leidžia tau mesti tritaškius, perimetrą atidaro. Na, mes tą darėm, laisvi metėm, kol, kai tik tai keli paėmė metimai, 1, 2, 3, mes čiožiam į priekį. Jie rizikuoja, jie tokia abejonė sukelia ir maždaug, nu, jeigu pataikysit gerai, žino, kad komandos, nu, tritaškiais gali, nu, prienai, aišku, čia... Taip jie, ta komanda, kuri tuo gyvena, tuo gyvuoja. Visos kitos yra daugiau, nu, bandai išlaikyti, sužais kažką tai protingiau ir ten švaistyti tritaškius, bet nieko nebuvo šiandien ką daryti. Ir metėm 34, daugiau negu dvitaškių. Tiesiog jie tą daro, jie atidaro perimetrą. Tai mes, nu, teko mesti. Gerai, kad Aleksas, nu, man keista, kad jie galvoja, kad Aleksas mūsų nepataiko, bet iš tikrųjų, nu, reikia pažiūrėti, kaip jis pataiko treniruoti. Tai jis tą tiesiog paėmė laisvas ir įmėtė tuos tritaškius. Tai čia gali, jie rizikavo, mes tą riziką tiesiog pasiteisinė. Ta rizika tiesiog mums buvo viskas gerai. Tai turbūt tiek. Ah, first congratulations to Juventus. In the overtime they played much better than we did. We led them to get two easy points. But for us, two things that decided about the game. First is that we let Juventus to come back in the second quarter when we really build up the lead with a good play, and then we just let them to come back to cut that lead. And then key was end of the game when we had easy layups, we missed layups, and then Brown just didn't get a shot in the time. So it's like just not acceptable, but that's what happened. And key for us that we lost is our 2-point percentage. Like, we were really terrible on that, really terrible. And if you shoot in a game away on 40% for two, it's really hard to win the game. Do you have any explanations for this poor shooting? This just happened. I can say one thing, nobody misses on purpose, never. But it's maybe not focused enough, maybe too nervous, maybe not patient enough. Could be a lot of things, but exactly why that happened, I cannot say. The first round is over, coach. You have 4 wins out of 9. How do you evaluate the first round? Oh, listen, we got 4 wins, but we were really close against Litkabilis, against Neptunas, against Lietuvas, and this game. So we could have had maybe 2 wins more. I can't say it's bad, but we had the chance to finish better. Unfortunately for us, we didn't. We got to still keep working, and that's it. Thank you.